это как? Я тебе дал. Ну да, да, да. Погребти жувусю Афганистане. Вывод войск из Афганистана объявляю открытым. Объявляется минута молчания. Ветерану войны в Афганистане Альгису Петкевичу. Turiu garbės suteikti žodį Lietuvos kariuomenės vadui, veteranui, praėjusiam Afganistano generolui Valdui Tutkui. Ačiū labai, brangus tėvynainiai. Šiandien mums visiems įsimintina diena. Jau karta išaugo be Afganistano karo. 30 metų, kai mūsų kariai, tarybinės kariuomenės, išėjo iš Afganistano. Ir šiandien mes džiaugiamės kartu su tais, kurie gyvi, ir liūdim su tais, kurie liko ten amžinai. Didžiuojuosi, kad man irgi teko kartu su broliais ir seserim virš 2 metų kariaut. Ir man asmeniškai nesinori vertinti, koks tas karas buvo. Žinau vieną, kareivis visada teisus. Aš žinau vieną, kad kareivis negali nevykdyti įsakymą. Todėl vykdo ir daug mūsų Lietuvos tėvynainių 99 liko ten amžinai. Дорогие братья, сестры, афганцы, хочу поблагодарить вас за то, что мы сегодня все здесь вместе. За то, что мы пришли почтить и порадоваться за то, что война кончилась и 30 лет назад советские войска покинули Афганистан, а также почтить наших братьев и сестер, которые остались там навсегда. И не только наших, а и всех других стран, которые выполнили свой долг, которые выполнили свой приказ до конца и которые, к сожалению, никогда не вернутся к нам. Я лично горжусь, что мне удосужилась в моей судьбе такая честь, я бы сказал, почувствовать, что значит плечо друга, что значит плечо брата, что значит, когда тебя из раненого несут на плащ палатки вертолет. И всегда помню, всегда буду помнить, рад, что нас таких очень много.
Я всегда дружил и сейчас дружу с ребятами, кто остался жив, с моей роты, с моего батальона. Вечная память героям. Спасибо вам за то, что собрались. Žodis suteikiamas Lietuvos Respublikos Seimo nariui Artūrui Skardžiui. Garbus Afganistano karo dalyviai, šiandieną mes kartu Seimo nariai stovime čia prie šio paminklo, kuris mena aukas, kurią Lietuvos žmonės, Lietuvos sūnus sudėjo tame dešimtmetį trukusiame kare. Man asmeniškai neteko dalyvauti šiame kare, tačiau buvau tuo metu sąrašuose, mano bičiuliai ten išvyko, mačiau ašaras jų artimųjų akise, tų šeimos narių, kurie gedėjo dėl savo sūnų. Mano bičiulis Kęstutis Baslinka ten dalyvavo, kariavo daugiau negu metus. Šiandieną mes prisimename tą laikmetį ir lenkiame galvas prieš visus, kurie padėjo savo galvas tame kare. Ta auka tikrai nėra beprasmė, ta auka tikrai mūsų iškiliausių sūnų, kurie negrįžo iš šio karo. Tad šiandieną leiskite mums parlamentarams padėti gėles prie šio paminklo ir nulenkti galvas prieš juos kritusius tame kare. Ir pasidžiaugti, kad jau 30 metų praėjo nuo mūsų pajėgų išvedimo iš Afganistano, bet karas šiandieną vyksta. Neseniai teko lankytis prieš keletą metų, baigiant misiją su mūsų delegacija Afganistane ir turbūt tas karas dar tęsis ne vieną dešimtmetį, jeigu bus norinčių ten kariauti. Prašau. Mėlėdė, man taip pat teko ten dalyvauti tame kare. Taip pat kariauti ne savo karą, ne savoje žemėje. Ir prieš 30 metų, būtent pakliuvau į tą išvedimą, mane iš ten išvedė dar nebaigusio tarnybos. Ir tikrai teko matyti visko ir tikrai noriu nulenkti galvą prieš tuos vyrus į vaikinus tada dar, kurie ten paliko savo gyvybės. Jeigu būna šviesi jiems atmintis. Ačiū. Karo Afganistane invalidų Lietuvos labdaros fondo pirmininkui Aleksandrui Litvinenko. Дорогие друзья, дата для проведения Дня памяти воинов-интернационалистов выбрана не случайно. Именно в этот день, 15 февраля 1989 года, последняя колонна советских войск покинула территорию Афганистана. Во главе с командующим ограниченным контингентом генерал-лейтенантом Борисом Всеволодовичем Громовым. Афганская война 1979 по 1989 годы длилось 9 лет, 1 месяц, 18 дней. Прошло более 550 тысяч советских солдат и офицеров. 72 человека из них получили звание Героя Советского Союза. Свыше 15 тысяч советских солдат погибли на чужой земле. 6 тысяч скончались впоследствии от ран и болезней. 311 человек пропали без вести. И это самые большие потери советской армии со времен Великой Отечественной войны. Напоминаю, что из Литвы погибло и захоронено на территории Литвы 97 человек. Их имена навечно в камне высечены этого памятника. С 1 января 2011 года эта дата именуется 15 февраля, День памяти о воинах и интернационалистах, исполнявших служебный долг за пределами Отечества. У нас в Литовской Республике это неофициальный праздник, который отмечается людьми, прошедшими дорогами Афганистана, как день памяти и скорби о погибших наших товарищах.
вместе с нами разделяют скорбь и пришли возложить цветы. Помощник военного атташе посольства Российской Федерации Литовской Республики подполковник Максиватов Дмитрий Александрович. Атташе по вопросам обороны посольства Республики Беларусь в Литовской Республике полковник Харин Юрий Викторович и помощник подполковник Дузан Алексеевич, начальник отдела социального обеспечения при посольстве Российской Федерации в Литовской Республике Миронович Андрей Михайлович, представители посольства Казахстана, председатель организации участников Второй мировой войны, сражавшихся в рядах антигитлеровской коалиции, проживающих в Литве, Юлик Зигснис, председатель общественной организации ветеранов ВВКУРЭ Виктор Бондаренко и Александр Аникеев, председатель общественной организации Институт военного наследия и Вильнюсской ассоциации кадет Юрий Трашкелес, заместитель председателя Вильнюсского союза ветеранов войны в Афганистане Сергей Иванов, председатель Каунасской областной ассоциации участников войны в Афганистане инвалидов и ветеранов военной службы Вячеслав Афонин, председатель Алитусской областной организации ветеранов войны в Афганистане Динтарас Бернатавичес, представители республиканских, районных, городских афганских организаций, многочисленные общественные организации, СМИ, телевидение. А теперь переходим к нашим почетному возложению. Прошу, как говорится, возложить цветы от посольства Российской Федерации. Прошу возложить венок от посольства Республики Беларусь в Литве. Прошу возложить венок от социального обеспечения при посольстве Российской Федерации в Литве. Прошу возложить цветы от ветеранов Великой Отечественной войны. Юрий. Прошу возложить цветы от посольства Республики Казахстан в Литве. Прошу возложить цветы от ветеранов ВВКУРЭ. Прошу возложить цветы от Вильнюсской организации «Кадет». Да. Прошу возложить венок от ветеранов Каунасской областной организации. Thank you.
Прошу возложить цветы от ветеранов Алитушской областной организации. Прошу возложить корзину от матерей и вдов погибших в Афганистане. Прошу возложить венок от ветеранов войны в Афганистане города Вильнюса. Прошу возложить венок от фонда инвалидов. Прошу всех возложить цветы памятнику нашим погибшим воинам. Baigė tą, nutrūko tą grandinę, kur imdavo mus į Afganą. Pasibaigė grandinė žuvimo, tapimo invalidais. Tokiu būdu tikrai džiaugiamės, kad mes esantys čia gyvieji. Tinkamai rūpinamės žuvusiaisiais. Paminklą turim, kur susirinkame. Taigi tikrai, nu, manau, kad diena puiki. Ir skaičius tas 30 yra tikrai labai geras. Ir norisi visiems palinkėti, nu, vienas kito supratimo, draugystės, sveikatos. Na, o dabar nepaminėjau, pas mus atvykę dalyvauja Algimantas Rabila. Jis yra, galima sakyti, nuosekliausias ir, nepabijos pasakyti, pagrindinis rėmėjas. Jis yra Afganas, tačiau Kaišiadoryse, turbūt nesumėluosiu, yra žinomiausias žmogus. Šiuo metu jis yra kandidatas į Kaišiadorių merus ir mes tikrai nuoširdžiai linkėm jam sėkmės. Ir ta proga, kaip Noriu įteikti tokią mūsų simbolinę dovanėlę tiek Algimantui, tiek, nepaminėjau, mūsų tarpe yra Lietuvos kariuomenės vadas. Aš manau, kad nu, nebūna buvusiųjų. Jis yra Afganas, kaip ir Algimantas. Visada mūsų prisimindavo, visada remdavo. Tai tikrai džiugu, kad nu, mūsų tarpe tikrai yra tokių Nu, puikių, gerų ir, kaip sakoma, sutinkančių pasidalinti ar padėti, sakysim, mūsų veikloje žmonių. Dėl Algimanto dabar, tai tiesiog pasakymas, kad dar yra rėmėjas mecenatas, maža būtų. Jis patys žinot, kad kai
rengiam kokį nors renginį, dažnai mes prašom oficialių institucijų, krašto apsaugos ministerijose, kitų įstaigų pagalbos, tačiau noriu prisiminti tokį vieną iš paskutinių atvejų, kai Rikantuose mūsų bendražygio Algio Petkevičio iniciatyva rengime ir renginėjome žalų alėją, sudinome, tai su krašto apsaugos ministerija buvo sutarta, kad jie mus parems lauko virtuvę, tačiau tą pačią dieną, lygus ar iš vakaro, krašto apsaugos ministerija dėl politinių niuansų atsisakys mus paremti, mus išgelbėjo visą tą renginį, išgelbėjo būtent Algimantas. Tai tikrai, sakysime, tai yra, nu žinote, vienas vyras, kai dar remia tenai sutarė, per kurį laiką, prieš mėnesį ir panašiai, o čia tas įvyksta, sakysime, nu, ekspromptui sulaukiant tos pagalbos. Tai tikrai labai džiugu ir šiandien noriu mes įteikti tokią simbolinę dovanėlę. Mes pagaminome lėkštutę, kurią ir podelį su afganų simbolika, mes juos nutarėme, teiksime visiems mūsų jubiliatams, kurie yra jubiliatas nuo 10 sueina ir 5 metų, sako. Tai jau bus atskaitinis susirinkimas, kitą savaitę mes įteiksim, kurie pernai buvo jubiliejai, nu, o šiandieną noriu įteikti Algimantui ir Radvilai. Ir pasikabinti galima, ir padėti, nu, ir kaip sakoma, ir išgerti. Tai gerai, ačiū labai. Nu, kadangi mūsų tarpe, šiuose patalpose, nežiūrim, kad tai yra afganas, generolas niekad, nu kaip čia pasakius, jis užjautė, suprasdavo mus, remdavo, mes didžio pagalbą daug esam sulaukę, tačiau mūsų patalpose pirmą kartą, tai mes jam bent prisiminimui, kad gal dar kada užsuktų į teiksim. Bet čia nepagrindinė dovana, mūsų rėmėjai nepagrindinė dovana. Nes, kaip sakoma, jis paskui dar įsižeistų už tokią kuklę dovaną iš tiek darbų, tiek gerą mums padarės. Tai, ką čia paprašysiu įteikti generolų. Nes Lukšys, kaip sakoma, šiuo atveju, nu, kaip sakoma, galbūt solidžiau ir rimčiau, tai mūsų rėmėjui su lentele. Rėmėjui Algimantui Radvilai yra Dektyriovo kulkosvaidžio dėtuvė, joje laikrodis, pagamintas skuodė, nes jį ją pagamino šitą laikrodį į dėtuvę Dektyriovo kulkosvaidžio įstatė mūsų afganas, ūkininkų kalvių muziejaus įkūrėjas, Skuodo rajono vienas iš didžiausių, mecenatų taip pat, tai jis su meilė, kai sužinojo, tai jis būtų sakė įsižeidęs, jeigu būtų paprašę įteikti, kaip sako, pagaminti dovaną Algimantui, kaip savo kolegai, taip pat rėmėjui ir afganui, ką nors kito. Tai tokiu būdu tikrai prašysim generolo, kad, nu, įteikti. Nu ką, merė būsimas. Čia elementą aš išėmiau specialiai, kad, kaip sakoma, kad nesulaužtų rodiklių, tai čia yra šitas laikrodis yra kartu kaip ir priminimu jam, kai jis yra afganas, kaip kiti. Taip pat dėtuvė, manau, kad čia simbolizuoja tai, kad jis turi, kaip čia pasakius, nu čia buvo šoviniai čia yra, kaip sakoma, tai nu, mes nebūsim gal tokie jau, kaip čia pasakius, brutalus naudoti jėgą, bet kad aplinkiniai pamatytų, kad, sakysim, jų yra ir kad jeigu kolega užgaus arba įžeis, kai jis maždaug galėtų manytų, kai jis gali juos panaudoti. Tai čia, o čia elementas, kad aš jį išmėjau. Tada vis tiek noriu labai padėkoti už dovanas. Visi puikiai žinote, vienas karys kovos laukia ne karys, tai sunkoka. Turint komandą, turint bičiulius, draugus, va čia yra jėga vienybėje. O kad daug nekalbėčiau, nes kokios sėkva bus, pudelius gavom, įsipiltrės ir čia kažką. Na, ir čia kalendorių atvežiau, bet pasižiūrėkite, mūsų visi logotipai yra, tas ežeras yra mūsų, visų, ne mano, bet mūsų tikrai niekino. Ir sodyba, tai eikas yra žvėjai. Ar kas nors, tai puiki vieta, gražus reliefas, apgyvenimos vietos yra. Tai kas sugalvotumėt pažvejoti žiemą ant ledo, tai nesaugu patarčiau, nes dabar tirpsta, o vasarą tai daug saugiau, bet
reikia atsargiau. Tai, o žuvies tikrai yra viena kita daina. Tai ačiū labai už pasitikėjimą, už pasitikėjimą. Noriu žodį dar suteikti Aleksandrui. Дорогие друзья, сегодня, как говорится, большой праздник у нас, но еще хотелось бы, как говорится, сказать вам, что в различных родах, то есть мы служили в Афганистане, были плечом к плечу каждый, независимо от национальности и вероисповедания. И вот у нас, как говорится, есть такой Йонас Вайткунас, он служил в разведке, и хочу, как говорится, вручить ему орден 100 лет военной разведки. Прошу. Орден. Да. Прошу. Да, Jei nepyksite, žodį noriu suteikti Algimantui Petkevičiui, Rikantų ąžuolų alėjos sodinimo įrengimo iniciatoriui. Tai aš tik tai, mano žodis bus toksai, kad iš tikrųjų pas mūsų svečiuose yra Giedrė Gorienė, kuri, jeigu tik tai bus noras, sakykime, pasidalinti kažkokiais tai gražiais atsiminimais, tai Giedrė mielai priims tos gražius pasipasakojimus. Tai istorija. Tai iš tikrųjų, ačiū. O dabar, čia aišku, man gėda būtų kalbėti, bet kadangi kolega yra kuklus, tai šitas stalas, kuris čia yra, drįstu pasakyti, taip pat yra paruoštas kaip čia pasakius, jo vadovaujamo ten, nu, kaip čia sakysime... Remų konferencijų centro. Taip. Drįsiu teikti, kai mes darom susitikimus ir su Ušasku buvo sutikęs prezidentų, kandidatų prezidentus, ir kiti, kurie čia ten iš Klaipėdos, Kauno, tai stengiamės rasti tokią vietą, kuri būtų maždaug visiems tinkamesnė, tai dažniausiai Algimantas mūsų visada priima, ir net kartais būna gėda, atrei pasakius, nes kai reikia mokyti, tai atrei pasakius, atrodo viskas puiku, ir išgeriam, ir pasėdėm, ir pasiliksime, kai reikia mokyti, tai atrei pasakius, prasideda gėdos jausmas, nes kolegai, sakoma, nieko nenori, nenori, kad mes jam užmokėtume. Tai tiesiog, kaip sakoma, pusį kelių važiuojam tylėdami mes. Na, o kai sako, pasimesk į priekį, tai tikrai rasi, gal niekada. Tai tiek pasidalinti draugais, kai galiu, tai tiesiog džiaugsmas. O kadangi pasinaudosiu proga, jeigu kas ką pažįstat iš Kaišiadorių ar ką nors, tai paskambinkit, sakyt, prabalsuokit už tą Radvilą dabar, tai kitot galiu. Visiškai tai. Ir mes stengsimės tikrai, ir labai būtų puiku, kad puikus žmogus, galbūt mecenatas, tenai rėmėjas daugelio renginių, būtų meras. Tai čia yra, tai pasakys, pliusas. Pliusas pačiam rajonui, kaip sakoma, kad energingas, veiklus žmogus, nenori sėdėti savo tam, sakysim, rate, kurį jau puikiai padarė, bet jis turi padaryti ir daugiau. Tai čia tikrai mes linkim jam susikeriamus sėkmės. Ačiū. Dabar ar žodžių paprašė Jonavos Afganistano karo dalyvių organizacijos pirmininkas Valerijus Sergejevas. Jeigu aš teisingai pasakiau. Truputį atvežiau informaciją. Prieš 4 metai buvo pas mūsų rajone antro pasaulinį karo veteranų organizaciją, aš vadovau. Mes jau reorganizavome, prisijungėme visų karų dalyvių ir padarėm dabar tokią Jonaviečių karų dalyvių asociaciją pagarba. Tai, kad pas mus absoliučiai daugumą desantūrą į lakūnai, to spalvą parinkam atitinkam. Čia tokia bus dabar pas mus. Organizacija registruota 30 gruodžio 15 metų. Dalyvaujam labai daug kur tik kviečia, visur važiuojam. Radiolovskį porą kartų per metus, Gomelį, tam susitiko mano bendražygiai, atskiras apsaugos batalionas, aerodromas Šildan.
И как будто трупоти сусипажинту, че вот альбумас апе мусу вейкла. Ну, атесите, пожуристите, че подарите и иштрапус из это, и иш мусу виса гивянь. Газ мэс по семенеем. Перши те, которые мят. Ілгеймай на мусу пірмінка, пірмінкас юз пашістате, Раймадас Вінцявічус, десантура старшина, Сурагдона Жвежда, віса кіта, кеп турі бути. Віскас Люкс подавав є, бет аціпрашав не галію отважоти, реорганізація між Уридіяс, Есть добар дерьмо добровой прикауна там, и я не имана могу выждать. У меня командирава, аж винителя сам, который ау, что ли, кау тущу, стал ее там командировача. Аж Тарибос Пирмингас, ира Пирмингас организации, аж Тарибос Пирмингас. То дело, как Тарибос Пирмингас не гали будет Пирмингас. И Пирмингас не гали будет. Есть Тарибос Нарис и Пирмингас, аж Пирмингас Тарибос. А есть Пирмингас Висосеванцев. Но там кто работает президент, а сумасшедший, кто поехал, он еще продал пусть ноги, чем продавал. Ачи всем уж темесет. Свяйте, что пишет, что пишет, и швидно, что пишет, но людно то, как мы с корявом-корявом, и многолета и шеем еще на этой многолете. Дарба крутит. Taigi, prašau, Algimanto vaišimis, vaišykitės. Kam įdomu, prašoma, aktyvesni kolegos, įpilkite po 50 gramų iš jau.